Sveiki. Šiandien tikrai jau pasakyčiau nuostabus rytas arba diena. Iš tikro lyja. Sniego dar yra likę šiek tiek. Gaminsiu jautienos troškinį su Guinneso alumi. Sudėtingas procesas. Hopa. Nu ir paskutinis. Prieskonis. Atėjo metas paragauti, ką mes čia padarėm. Atrodo skanu. Žiūrėt, kaip atrodo, pavydėkit ir paragaukit. Tikrai geras troškinys. Rekomenduoju. Nepamirškit prenumeruoti kanalo ir iki sekančio susitikimo.